Sveiki, su Mr. Fun Gaming Club ir... Dogrest ir... Šiandien mes žaisime žaidimą Sonic. Nežiau, kas Sonic'as. Palauk. Praskypinam šitą intro, neįdomus jis yra. Okei, play. Tai tu pradėsi pirmas, iki trijų mačių varom. Davai. Left game. Eičiu bėgti leis normaliai. Jo. Gerai, galim pradėt. Gal čia skipinti šitas šūdas. Neįmanoma. Šis sėgi tiek nu, įmonės pavadinimas, kas kūrė. Kuo, Sonic? Aš žinau, kas kūrė. Tai čia... Jam. Tai pirmą levą tu pereik. Jei žinai, kaip eit. Tai va čia valdymas. Tai aš ir einu, palauk, man čia turi atsirasti. Tai tu va, šiuo einu, šiuo einu. Tu tik šokinėjai, sprendi. Gal kaip čia, ai, va. Tau vis sakau. Numerai pinigų paimti. O, gera. Iškiršta. Jei šiaip tau damage dėl daro. Tu nebirgt galimai. O, gerai, čia aš pereinu. Oho. Čia įsibėgėti reikėjo. Jie, net reikia su saktuku padaryti. Aš man atrodo žaidžiu vieną kartą. Bet tik vieną levą perėjau. O, jas, perėjau. Ir man atsibodo. Atsibodo žaist? Ir ištyrinių. Man atrodo tik pirmą levą perėjau. O, perėjau. Jie. Tai dabar mano eilė du. Dabar Dogrest eilė. Jo, jis dabar bus. Nežinot, kam profai duodo, tai čia... Profai? Nu, pažiūrėsim. Aš jūsų žaidimo profas. Tu profas? Kas čia per levas? Nu, tai... Kokia nebuvo? Tu profas, čia leveliai skirtingi. Ne, aš išdžiau...